Sveiki prie ŽSTV, tiesiogiai laida 2+, mano vardas Audrius Nakas, šiandien yra lapkričio 9 diena, 2022 metų. O jūs žinot, kokį kanalą žiūrit? Tai unikalus kanalas, unikali galimybė jums matyti transliuotoją, kuris tiesioginė to žodžio prasme finansuoja terorizmą. Apie tai mūsų vakar informavo švediškas bankas SEB. Ir todėl tėvinės konduktoriai, kuriems ir priklauso prie ŽS televiziją, nebeturės sąskaitos SEB banke artimiausių metų. Priežastis tėvinės konduktoriai ir prie ŽS finansuoja terorizmą. Baltų ant juodo parašyta, taip kad aiškiname situaciją, iš tikrųjų yra neramų. Kuriegi teroristai čia yra? Ar Bitė, ar Telija, ar Teledu, ar dar kažkokie mūsų partneriai? Sunku pasakyti, bet faktas yra faktas. SEBas be reikalo tokių dalykų nesakytų ir savaime suprantama, mes lygiai taip pat nutrauktume bendradarbiavimą su terorizmo remėjais. Šiandien mes pakalbėsime turbūt netrumpai, aš taip spėjau, pagal pasiruoštukus. Aišku, didžiulį dėmesį skirsime pasauliniai koronaviruso pandemijai, nes žmonija perspėja ir vietos profesionalai, Lietuvos specialistai ir pasaulio sveikatos organizacija. Pandemija COVID-19 plačiai plinta visame pasaulyje. Be abejo, užsiminsime apie rinkimus Jungtinėse valstijose. Tikrai situacija įtempta, nerami, visi laukiame rezultatų. Ar bus išsaugota demokratija, ar nebus išsaugota demokratija. Taip pat skirsime dėmesio, kaip jau ir vakar anonsavome, vidaus valstybės priešams. Pratęsime diskusiją, prisijungs ir gerbiamas Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro vadas, hematologas profesorius Eduardas Vaitkus. Būkime vieningi, redaktorius Vaidas Lekstutis Žemaitis. Na, nežinau, galbūt prisijungs ir teisininkas advokatas Stanislovas Tomas. Na, o pradedam nuo svarbiausio ir turbūt auksinių žodžių. Aš juos netingiu visada pakartoti. Tai yra gero Lietuvos draugo Klauso Švabo žodžiai. Niekas nebus saugus, jei ne visi bus vakcinuoti. Mes stengiamės kiekvienoje laidoje apie tai daug kalbėti, kai kas sako, kad jau atsibodo tos jūsų kalbos, kiek galima. Ne, neatsibodo. Todėl, kad kai susirgsite, tada kitaip kalbėsite. Taip, kad skubėkite, vakcinuokitės, kas gali, testuokitės, laikykite saugaus atstumo, dėvėkite kaukės, patartina dvigubas kaukės, respiratorius, dujokaukės, dėvėkite viską, ką galite. Ir svarbiausia, nelankykite senolių be reikalo. Šiuo metu, kai pandemija taip dar nelabai įsisiautėjus, bendraukite daugiau telefonu, nors geriau, aišku, iš viso nebendrauti su senoliais, kaip ir tarp kitko gėjai turi stengtis mažiau lankyti gėjus. Ir tada mes visi būsime sveiki ir įveiksime nematomą priešą. Taigi, Lietuvos operacijų vadovas, sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys perspėjo, kad mes turime nepaleisti tų vietų, į kurias COVID-19 dabar smūgiuoja. Kiek žmonių sveikatos apsaugos ministerijos nuomonė šį rudenį turėtų pakartotinai pasiskiepyti? Ir kas tie žmonės? Prieš atsakant į jūsų klausimą, aš norėčiau dar atkreipti dėmesį, kad mes turim nepaleisti tų vietų, į kurias mums iš tikrųjų virusas dabar smūgiuoja. Ką turite omenyje? Turiu omenyje tai, kad kai mes kalbam apie pandemijos pabaigą, tai užmiršom senas patirtis, kad iš tikrųjų nei viena pandemija neturi pabaigos. Kur noriu pasakyti, kur kolega minėjo, kur iš tikrųjų yra smūgiuojama, tai yra smūgiuojama į ilgalaikės ligas, į vadinamą post-covidą, į long-covidą, į nerimą, į psichinę sveikatą, apie ką mes nenorime kalbėti. Bijau, kad nepaleistumėm iš akių pagrindinę vietą, smūgiuoja ilgalaikė, yra ilgalaikės pasiekmės, kurios trunka ir 12 mėnesių ir ilgiau. Netektis gali būti dar didesnės eigoj negu pirmais pandemijos metais. Tai va čia, vat, norint kalbėti apie skiepus, vat, reikia žinoti tai, ką aš pasakiau, matyti šitą makro dalyką ir būtent
būtent kai mes kalbam, iš kur atsiranda long covid arba to post covid tie simptomai, jie kaip taisyklė ir yra susiję su tuo, kad kai kurie žmonės persirgo, nesiskiepijo, jeigu vat aš persirgau, viskas su manim galbūt bus gerai, bet būtent tie tos pasiekmes ateina vėliau, nerimas, dusimas, psichikos sveikata ir visi kiti dalykai, ir jeigu mes dabar nors ir turime tą nusiraminimą, bet žiūrime į problemas, sunkius atvejus, mirtis, iš 4 žmonių 3 yra apskritai nepasiskiepyti. Tai įsivaizduokit, jeigu būtų 100% skiepėjimis, koks iš tikrųjų būtų buvęs tas rezultatas. Nesupratau, iš 4... Iš 4 žmonių, tarkim, sergančių, turinčių sunkias, esančių ligoniniai, esančių reanimacijoje, arba susijusių su mirtimis, yra apskritai nepasiskiepyje. Štai jums ir žinutė, kodėl reikėtų skiepytis, ta prasme, kodėl reikėtų toliau neužmiršti šito dalyko. Na, o studijai šalia, kur sėdėjo virusų žinovas, vakcinų ir vakcinacijos specialistas, Saulius Čeplinskas taip pat įvardijo prasto vakcinavimosi tempo priežastis šiuo metu. O tai atsitinka todėl, kad mes kartais, na, taip vaizdžiai tariant, viens kitą pavadiname durniais. Štai ministras sako, ponia Čeplinskai, kad tie suvaržymai buvo toks kaip motivuojantis dalykas. Bet jie tam tikrą prasme ir supriešino visuomenę. Gal tai irgi yra nenoras sietis su ta buvusia istorija? Be abejo. Nu, žiūrėkit, gerbiamas Edmundai, dabar pabandykime įsivaizduoti, kad aš išvadinu jūs durnium, arba jūs išvadinat mane durnium, o paskui sakot, ateik į laidą, pakalbėsim. Tai, vat aš manau, kas atsitiko, kad kai turit nebuvo... Turit omenyje tuos vadinamosius antivakserius Taip. Ir svarbiausia dabar mano galva, kad vėlgi, ne tik Lietuvoje, kad... išsiplėtė tas, kaip sakant, na, pavadinkim taip, po gero tinka žodis judėjimas, nepasitikėjimo vakcinom, nepasitikėjimo politikais. Na, o Dulkis dar kartą priminė, kad nuo COVID-19 žūsta daugiau žmonių negu karuose ir būtent todėl tiesiog būtina kuo skubiau vakcinuotis. 2 pandemijos metus gripas buvo beveik nepastebimas. Dabar gali atsitikti taip, kad bus 2 ligos vienu metu. Tai kažkaip keičia situaciją? Tai ne tik, kad gali būti, bet taip jau ir yra. Na, jūs kalbėjote apie tai, kad miršta daugiau nei žūsta karuose, tai gal tada verta pasirūpinti visais? Tai yra čia daug dalykų sveikatos sistemoje, kuriems reikia, sakykime, išteklių. Ir nors visiškai neseniai, praktiškai prieš keletą dienų, premjerė pranešė, na, tokia kaip ir tarsi džiugesnė žinia, kad COVID-19 iš esmės tapo gripu, tačiau specialistas Čeplinskas teigia, kad dar anksti COVID-19 vertinti kaip gripą. Deja. Lietuvoje kasdien susirga be maž 1000 žmonių, po kelis žmonės miršta, bet kuriuo atveju, ar galima sakyti, kad ta pandemija baigėsi ir šią lygą galima vertinti jau kaip sezoninį gripą? Manau, dar anksti taip sakyt, iš kitos pusės, kad ta pandemijos fazė jau baigėsi. Man patiko toks išreiškimas, kad jeigu kažkas nustoja jūs smūgiuoti į veidą, jūs smūgiuoji į šonkaulius. Tar jau baigėsi kova ar ne? Bet šiuo atveju nei į šonkaulius, nei į kojas niekur niekas. Na, vis tik taip dar po vieną ar po keli žmonės netgi kasdien Lietuvoje taip pat miršta. Aš klausiausi specialistų ir vis tik atrodo man, kad na, per daug yra žmonės įtikinėjami. Mes irgi įtikinėjam žmonės, o iš tikrųjų reiktų elgtis tiesiog elementariai ryštingiau. Elementariai reikia elgtis ryštingiau. Ir jeigu žmonės patys nesupranta, kad jiems patiems reikia pirmiausia rūpintis sveikata, na tai kažkas turi tą sveikatą pasirūpinti. Deja, ne visi yra sąmoningi, ne visi supranta, kokia yra iškilusi grėsmė. Ir aš manau, kad taip, ką mes dabar pamatysim, taip kaip elgiamasi Kinijai, lygiai taip pat turėtų būti daroma ir Lietuvos gatvėse, miestuose ir miesteliuose su tais, kurie yra nusiteikę prieš vakcinavimąsi nuo COVID-19 ligos. Ja,
Komentarų čia nereikia, bet man atrodo, tai padėtų vakcinuoti praktiškai didžiąją Lietuvos statistinių vienetų dalį. Nes bėda už kampo, aš jums sakau, jinai čia, čia stovi, o visi atsipalaidavę. Gerai, mes dar šiandien pakalbėsime apie šią baisę negandą, o dabar šiek tiek naujienų iš Lietuvos. Seimas apsisprendė netirti vidaus reikalų ministrės Agnės Bilotaitės veiksmų dėl iš darbo pasitraukusios grėsmės nacionaliniam saugumui generolo Pociaus. Seimas netirs vidaus reikalų ministrės Agnės Bilotaitės veiksmų malšinant 2021 riaušės prie Seimo ir atleidžiant viešojo saugumo tarnybos vadą. Parlamentarai atmetė siūlymą steigti laikinąją tyrimo komisiją, turėjusią aiškintis riaušių malšinimo ir generolo Ričardo Pociaus atleidimo aplinkybės. Ką jūs slepiat? Ko jūs bijot? Ką jūs neteisėtai darėt? Labai gerai, kad mes nebeturime tokių neadekvačių vadovų, kurie yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Iš tikrųjų, šiurpu pagalvoti, kad turbūt netrumpą laiką tas generolas Pocius užėmė tokias pareigas, būdamas grėsmė nacionaliniam saugumui. Tai yra iš tikrųjų šiurpu, bet aišku gerai, kad viskas gerai baigėsi. Na, o štai žaliasis valstietis yra toks Dainius Gaižauskas, kuris yra valstybės saugumo, nacionalinio saugumo specialistas. Jisai, kalbėdamas valstybinio transliuotojo eterį, atskleidė, kad Rusija ir kiti totalitariniai režimai, jie gudriai, iš esmės gudriai naudo demokratijos silpnybėmis dėja. Praktiškai beveik visi kalbėjom apie du instrumentus. Tai yra, mes turim žvalgybą su žvalgybos įstatymu. Tikrai viskas, kas, ką mes turim, tikrai veikia ir tikrai stipru. Bet turim asmenis, kurie, žiūrėkit, važinėjo į Baltarusiją laisvai. Turim baudžiamąjį kodeksą. Kiteisminiai tyrimai prasideda, bet jie trunka ilgai ir vėl veikia nekaltumo prezumcija tai toliau. Mes esam demokratinė valstybė, tai mes turim tam tikrų stiprybių ir silpnybių. Tomis silpnybėmis naudojasi būtent tokie autoritariniai režimai kaip Rusija ir taip toliau. Šiandien dieną mes neturime tokio, kaip pasakyti, padalinio, kas galėtų užkardinti ir preventyviai suveikti būtent šioje situacijoje. Turim, tai aišku, reikia kuo skubiau tokį padalinį įkurti ir panašiai, kad tas padalinys elgtųsi kaip Kinijoje tie, kurie su COVID-19 kovoja praktiškai vietoj policininkų su tom dujokaukėm baltai apsirengę, paspardytų truputį vieną vietą na, ir viskas būtų tvarkoj. Na, gera žinia, kitais metais Europos Sąjunga planuoja Ukrainai, tame tarpe ir Lietuva, skirti 18 milijardų. Bėda yra tame, kad tai, ką žadėjo šiemet skirti, šiek tiek vėluoja. Europos Sąjunga kitąmet Ukrainai planuoja skirti 18 milijardų eurų finansinės paramos. Šie pinigai bus skirti užkamšyti dėl karo atsiradusias biudžeto skyles ir užtikrinti, kad šalyje veiktų mokyklos, ligoninės, būtų mokamos pensijos. Tačiau šiems metams pažadėta parama vėluoja. Per pusmetį Ukraina pasiekė tik 3 milijardai. Dar tiek pat turėtų būti pervesta artimiausių metų. Likusi suma karo alinama šalį pasieks tik kitais metais. Aš asmeniškai nesuprantu, kaip gali vėluoti toks elementarus dalykas kaip pinigai. Mes visi žinom, Ukraina kovoja ne tik už save. Ukraina kovoja už mus visus. Už mūsų visų laisvę, už mūsų visų nepriklausomybę, už demokratinį civilizuotą pasaulį. Kovoja Ukraina. Ir mes vėluojame, kaip sakoma, pervesti tuos pinigus ukrainiečiam. Na, čia visiškas neūkiškumas, man atrodo, mūsų Europos parlamento nariai, atstovaujantis Lietuvą, turėtų na, kažkaip tą klausimą iškelti į viešumą labiau atsakingose institucijose, kad pinigai ukrainiečiams nevėluotų. Taip, aš suprantu, ten korupcija labai daug vagia, bet reikia, tai reikia. Kasčiūnas yra toks Seimo nacionalinio saugumo gynybos komiteto pirmininkas, ne, buvęs toks nacis, kaip sakoma, Murzos partijos pavaduotojas, jis labai aiškiai perspėjo visuomenę, to žmonės, kurie nežino, kad veikimas prieš Ukrainą yra veikimas ir prieš Lietuvą. Ir, pavyzdžiui, sakykime, tai veikimas prieš Ukrainą,
ar ne, pripažinimas tų vadinamųjų pseudo referendumų, mano požiūriu, sakykime, taip ir dabar jau yra veikimas prieš konstitucinės santvarką, bet gal siaurų teisinių požiūrių reikia tiesiog įveikti prieš Lietuvą, o neužtenka veikti prieš Ukrainą. Nacionalinių interesų įvedimas sąvokos, ar ne, iš karto leistų mums kalbėti, kad veikimas prieš Ukrainą yra veikimas ir prieš mūsų nacionalinius interesus. Tik šitoje vietoje vis tik tai reikėtų patikslinimo. Ką tai reiškia veikimas prieš Ukrainą? Jeigu sakyt, kad Ukraina labai korumpuota valstybė, viena labiausiai pasaulyje korumpuotų valstybių, ten tie oligarchai baisus veikia. Na, galybė bėdų. Nors, aišku, mūsų specialistai važiuoja į Ukrainą jau daugelį metų ir padeda siekti demokratijos, rodo, kaip reikia gyventi, tačiau daug ten yra, žiauriai daug blogų dalykų. Tai kalbant apie tai, yra veikimas prieš Ukrainą? Arba sakymas, kad galima buvo išvengti karo, kad to karo galėjo nebūti, kad Ukraina galėjo būti teritorijos prasme tokia, kokia ir buvo netgi iki 2014 metų, jeigu nebūtų, pavyzdžiui, krūvino smurtinio perversmo 2014 metais. Tai čia yra veikimas prieš Ukrainą ar neveikimas. Va čia reikia patikslimų, kaip sakoma, po įstatyminių aktų, kai jau Kasčiūnas priims įstatymą, įteisins įstatymą, kad veikimas prieš Ukrainą yra veikimas prieš Lietuvą, tai tokio paaiškinimo vis tiek reikėtų. Nuostabi yra žinutė generolas Gryna. Buvęs valstybės saugumo departamento vadovas, jisai pasakė bent man tokį nežinomą dalyką ir kas buvo iš tikrųjų labai malonu, jis atskleidė, kad Lietuvos žvalgybos įstatymas, kuris veikia Lietuvoje, yra geriausias Europoje ir tokio įstatymo, na, nieks Europoje neturi, gal Jungtinėse valstijose ar dar kur nors turi, bet Europoje mūsų įstatymas yra geriausias, tai be abejo yra labai malonu girdėti. Žvalgybos įstatymas tikrai, netgi tai pasakyčiau, suteikia geriausias galimybės Europoje. Kiek aš žinau kitus įstatymus, tai niekas neturi tokių gerų įstatymų kaip mūsų žvalgybos institucijos. Fantastika. Turėtų būti ir kiti tokie pat geri įstatymai kaip žvalgybos įstatymas. Tikrai malonu girdėti gerus dalykus. Iš tokių ne visai malonių, nors gal kai kam ir malonių žinių, Anglijoje atskleistas milžiniškas pedofilų tinklas. Milžiniškas pedofilų tinklas. Sophie, le sujet est grave, bien sûr, et les chiffres sont hallucinants. Ah oui, et vous l'avez dit, le Royaume-Uni risque de ne pas s'en remettre. Le pays est en train de démanteler de très vrais réseaux de pédophilie qui ont sévi entre les années 70 et 90 et qui impliqueraient plus de 1400 hommes, dont 261 de ce qu'on appelle ici des high profile, des personnalités en vue. Le pays se demande encore pourquoi il a fermé les yeux sur ces scandales d'une telle ampleur. Alors les chiffres, vous l'avez dit, donnent le tournis. Plus de 100 000 enfants auraient été abusés, dont Nick, aujourd'hui la quarantaine, et dont nous ne connaissons pas le nom de famille. Alors il a témoigné en décembre dernier et il a affirmé que son père, qui l'abusait régulièrement, l'avait livré en pâture comme esclave sexuel à un groupe de parlementaires et que comme lui, 15 à 20 autres garçons auraient été concernés. Mais bien d'autres affaires sont en train de remonter à la surface et la police ne cesse de recueillir des nouvelles plaintes sur ces 1433 suspects. Très exactement, 216 sont morts, mais il resterait 76 politiciens, 43 personnes de l'industrie musicale, 130... Na ir taip toliau, žodžiu, čia rodo pedofilus kažkokius, prancūziškai, kadangi kalba, turbūt daugelis nesupranta, aš galiu tik pasakyti, kad tas tinklas veikė 1970-90 metais, matot, kiek metų praeina ir vis tiek atskleidžia, viskas yra įmanoma, čia tie, kurie ten Garliavos istorijai truputį įsipinė yra, taip kad čia nuo Garliavos tai iš vis čia praktiškai nulis praėjo. Taigi teigiama, neva daugiau nei 100 tūkstančių vaikų buvo išnaudota, įtariami 1400 žmonių, iš kurių apie 261 svarbios personalios ir net parlamentarai. Jau įvardinti 76 politikai, 43 menininkai, 35 žurnalistai, na, tie žmonės, kurie mėgavosi pedofiliją, o dabar paaiškėjo, kad na,
esą tai neva to negalima buvo daryti. Žodžiu, seksim šitą įvykį, kaip ten vystysis, pažiūrėsim, kokie dar žmonės išgarsė šito istorijai. Na, o Jungtinės karalystės žmonės tuo pačiu raginami, nuteikinėjami, informuojami, kad pigesnio maisto ateityje iš viso nebeliks. Jeigu, ta prasme, kas norės normalaus maisto, labai brangiai kainuos, o pigaus maisto neliks. Началась подготовочка, и она идет полным ходом. Подготовка населения уже и в Британии. А именно, по словам фермеров Великой Британии, супермаркеты могут уже столкнуться с нехваткой яиц из-за вспышки птичьего гриппа, охватившей страну. Так и написано. Птичий грипп, рост цен и события в Украине, да, друзья? Так и написано в британском источнике информации. Создали реальную угрозу яичной промышленности в Британии. А это означает, что некоторые фермеры уже были вынуждены приостановить производство, и потребители в некоторых районах заметили пустые полки для яиц в супермаркетах. А в Британской ассоциации производителей яиц, есть и такая, друзья, заявили, что касается фермеров, то вообще все огорчает, так как производство теперь полностью вышло из-под их контроля. Стоимость кормов увеличилась на 50%, а затраты на рабочую силу выросли на 7%. И как вы уже все прекрасно поняли, вывод простой. Постепенно людей подготавливают, что продуктов животного происхождения будет все меньше, и в то же время дороже они будут. И все это по уважительным причинам, естественно. В британской публикации открыто заявлено, это реальная угроза для отрасли. Мы давно предупреждали людей, но люди ожидали дешевой еды, которая просто не является устойчивой. Тут даже немного с упреком было в этой публикации. О какой дешевой еде может идти речь, когда происходят немыслимые события? Тем самым дали понять, что дешевой еды в ближайшем будущем уже не будет. В общем, начали за куриные яйца, а подвели, что все будет дорого. И вот таким способом средства массовой информации формируют общественное мнение. И люди уже покорно смиряются. Причины, по которым возникли сложности, названы. А на кого это все рассчитано? Иной раз просто подобная информация вводит в ступор, в прямом смысле этого слова. Что наивных людей настолько много. Например, также одной из причин, что дешево уже не будет, было названо, что содержание стад в вольерах может увеличиться затраты и трудозатраты, потому что работники фермы должны делать больше, чтобы птицы были спокойными и здоровыми, в том числе предоставлять для птицы тюки соломы и подстилку, а будто раньше что-то было по-другому. Вы понимаете, что простым людям обычный производственный процесс преподносят как что-то грандиозное и сложно окупаемое. За кого считают простых людей, друзья? Также все должны понимать, если в Британии людей готовят, что дешево еды не будет, то это коснется и других стран. Aš tai nieko blogo tame nematau, nes nebus to maisto, kuris taps brangus ir jau yra išrasta dirbtinė mėsa. Dirbtinė mėsa, jinai bus pigi ir praktiškai tą mėsą galės valgyti ir vegetarai, ir veganai. Galės mėgautis tą dirbtinę mėsą, taip kad aš problemų su to brangiu maistu iš viso nematau. Польше, друзья, информирую, вышла довольно смелая публикация под названием «Искусственное мясо – настоящая проблема». И под этим заголовком опубликовали фото затейника разного рода новых идей. И под ним написано «Вопрос производства искусственного мяса указывает на форму будущего мира, к которому мы идем». Прямым ходом. И далее рассказывается, как сейчас печатают мясо на принтере. Это будет мясо, приготовленное без животных. И делают тонкий намек. Замечен посыл был в публикации. Именно такой. Задумайтесь, что нам, как жить, что кушать, по какой цене покупать, указывают определенные персонажи, которые сами далеки от понимания, как будет лучше на самом деле. Man asmeniškai ta mėsa tikrai visai skaniai atrodo, ir ta pati mėsa, ir tas lašinukas baltas, viskas atprintinta, ir svarbiausia, tai bus tikrai labai pigu, ir valgyt galės ją visi tiek, kiek praktiškai nori. Tai yra iš tikrųjų nuostabu, ir nereik daryti problemos ten, kur jos nėra. Šiek tiek naujienų iš niokojamos Ukrainos, tuo pat metu kai kas iš to užsidirba labai daug pinigų. Bet Lietuvoje apie tai nepopuliaru kalbėti, aš irgi pričiaupsiu savo liežuvį, nes Kasčiūnasgi sakė, čia gali būt nukrypta prieš Ukrainą ir tada mane nubaus. Viskas yra gerai, bet
problemos sostiniai, Ukrainos sostiniai. Pasižiūrėkim, kaip žmonės stovi eilėse prie vandens. Vanduo toks dalykas rimtas ir na, tragedija iš esmės tai, kas vyksta Ukrainoje. Labai apmaudu, kad prieš tos tragedijos visa jėga, kiek įmanoma, prisideda Lietuvos teritorijos administratoriai, politikos taip vadinami lyderiai. Na, bet aš manau, kad lazda turi du galus ir tik laiko klausimas, kada ta lazda voš jiem atgal. Lietuvos nepriklausoma žiniasklaida nuolatos skelbia apie sėkmingus mūšius Ukrainos pusėje. Pastoviai jie sėkmingai kovoja, skelbiama, kiek jie ko susprogdino, kiek sunaikino sandėlių visokių, kiek nukovė. Tačiau visiškai kažkaip nutylima, kiek žūsta ir tų pačių ukrainiečių. O aš manau, kad na, reikia skelbti visokią informaciją. Taigi pasižiūrėkim trumpą video, kaip atrodo, na, tiesiog karių kapai prie vieno eilinio Ukrainos kaimo. Tai čia tik tai viena iš daugelių kapavičių. Gaila, tokių vaizdų nerodo valstybinis transliuotojas vadovaujamas Monikos Garbačiauskaitės Budrienės, o reikėtų. Jūs visi prisimenat, buvo toks Ukrainos vidaus reikalų ministras Avakovas. Nu, išraiškinga asmenybė, savo reikalo profesionalas. Vienu metu jis tyliai dingo iš politinės arenos, turbūt jautė, kad metas kai kuriam laikotarpiui atsitraukti. Ir dabar pasiklausykim jo trumpo pasisakymo apie situaciją Ukrainoje, taip kaip jis ją mato. Jisai teigia, kad jeigu JAV karinė parama sumažės, tai aišku, Ukraina susidurs su milžiniškomis problemomis. Kitas dalykas, jisai jau kritikuoja ir Ukrainos prezidentą Zelenskį. Na ir jūs išgirsite, jis leidžia suprasti, kad tos situacijos, to karo, kuris yra dabar, galima iš esmės buvo išvengti. Процес коррупции. Угу. Тлеет. И многие факты возмущают. Да? И, к сожалению, это не удастся никогда ни скрыть, ни исправить. То есть это будет выползать. И это будет дискредитировать власть. И администрации Зеленского будет очень тяжело в этой связи. То есть если мы внутреннюю инфраструктуру не сумеем поддержать, если потоки от США остановятся, если не будет здесь... Ну, стратегического единства, то мы имеем огромную проблему. То Соединенные Штаты по каким-то причинам прикрутили поток чуть-чуть поддержки. Чуть-чуть прикрутили. Ну, вероятно, имея на это свои резоны, я, может быть, какие-то даже понимаю. У нас, скажем, заработная плата военным немножко задерживается. То есть это означает, что все идет с колес. Инфляционный потолок достигнут. Нацбанк занимает позицию, не может больше имитировать деньги. И тут есть тоже идет ситуация на пределе. Вот. А платежи в казначействе, на мой взгляд, идут с задержкой в несколько дней. Так как то же самое, внутренних поступлений налогов практически нет, то есть это все создает огромную проблему. Вот в какой-то момент времени нужно было, извините за цинизм, согласиться с формулой Штейнмайера, да, и подстечь на этом Путина. Но в украинском обществе это было непопулярно. И нужно было пожертвовать частью популярности, зато выиграть как государственный руководитель. Этого тоже не было сделано. Сыграть формулу Штейнмайера было реально, но для этого нужно было заплатить частью своей политической репутации. Все. А Зеленский... Причем обоим сторонам. Да. Ну, видимо, Зеленский был к этому не готов в какой-то момент времени. Na, jūs viską patys puikiai girdėt, kas nesupranta rusiškai, paprašykit, kad kas nors išverstų.
Galėjo viso to nebūt, kas vyksta, kaip sakoma, bet vyksta todėl, kad kai kas nenorėjo, jog nukentėtų politinė reputacija. Na, o kitas dalykas man visiškai nesuprantamas, kaip gali vėluoti kažkokios algos Ukrainos kariams. Man tai yra tiesiog nesuvokiama. Ir kaip gali būti, kad Jungtinės valstijos karui Ukrainoje skyrė ten trigubai ar dar daugiau milijardų negu Europos Sąjunga. Atvirkščiai turėtų būti, Europos Sąjunga turėtų skirti žymiai daugiau pinigų, nes karas pašonėje. Kaip čia taip yra? Čia kažkokia nesąmonė. Įdomu, ką čia pasakytų mūsų valstybės lyderiai. Kaip iš viso tai galima pateisinti, kai sakoma, jog Ukraina kiekvieną dieną kaunasi už mus, už mūsų laisvę ir nepriklausomybę. O mes laukiam, kol duos pinigų amerikiečiai, štai vėluoja algos, Europos Sąjungos pinigai vėluoja, kaip jau prieš tai kalbėjom. Kaip čia taip gali būti? Kur čia šuo pakastas, paklaustų Mickey Mouse'as. Palikim tą klausimą Mickey Mouse'ui. Na, bet kad viskas nėra taip blogai ir tą temą mes baigtume kiek linksmiau, noriu pasidalinti vėlgi to paties Kasčiūno pateiktą informaciją, kad nėra pasaulyje kitos tokios visuomenės kaip Lietuvos, kuri tiek prisidėjo prie Ukrainos sėkmės ir pergalės. 60% visuomenės Lietuvos žmonių yra praktiškai prisidėję prie Ukrainos sėkmės ar sakykime taip, siūsdami savo pinigus arba kažkaip kitaip, tai nėra blogai, sakyčiau. Parodykit man kitą visuomenę, kur tokio lygio procentas yra realiai prisidėjusi prie Ukrainos pergalės. Psichopatas. Taip galima būtų pasakyti. Gerai, važiuojam toliau. Link rinkimų. Jeigu mes turim gerbiamą Eduardą Vaitkų, tai prijunkime. Dar mes čia pasižiūrėsim kai kurių video. Sveiki, Eduardai. Klausau ir pasirašiau netgi kai ką. Gerai, bet mes vėliau, aš noriu prašokti, nes šiandien dar keli žmonės prisijungs, tai reikia pravaryti. Dabar mes truputėlį pakalbėsim apie rinkimus, aišku, galima ir nekalbėti, bet vis tiek reikia pakalbėti, nors rezultatai, kada jie bus. Tik tai turbūt mes sužinosim vėlai vakare arba rytoj jau tos galutinius. Čia spėliot neverta. Aš tik sakau, važiuodamas į studiją ryte girdėjau politikos mokslininką Kojalą, kuris sakė, kad greičiausiai respublikonai laimės viską, bet iš esmės tai ne pergalė, kadangi jie laimės ne tiek, kiek tikėjusi. Jie laimės, bet ne tiek, kiek tikėjusi, tai praktiškai mes, tie, kurie už demokratus, galim švęsti pergalę. Bet čia tik buvo ryte, dabar gal rezultatai bus kiti. Taigi, rinkimų metu JAV prezidentui Joe Bidenui padėjo Barackas Obama, no, siekiant išgelbėti demokratiją Jungtinėse valstijose, todėl rinkiminės kampanijos metu abu vyriškiai ir senolis ir jaunesnis, na, du prezidentai vaikščio kartu. Please welcome back to the stage the 44th president of the United States, Barack Obama. А это Пенсильвания. Выступление экс-президента Барака Обамы здесь проходит на ура. Он приехал агитировать за демократов. Регион считается колеблющимся, и от результата голосов здесь зачастую зависит состав законодательных органов. На подмогу кандидату однопартийцы бросили тяжелую артиллерию. Экс-президент Обама и глава Белого дома, нынешний Байден, вместе на одной сцене. В предвыборном митинге в Питтсбурге они призывают местных жителей поддержать однопартийца. Выборы в этом регионе собрали практически всех политических звезд класса А. Чуть ранее действующий глава государства Джо Байден выступил в Вашингтоне с обращением к нации, заявив, что демократия в стране находится под угрозой. Он призвал избирателей задаться вопросом, стоит ли голосовать за кандидатов, которые никогда не признают результаты выборов, а значит и не принимают волю американского народа. Это был не единственный камень в огород республиканцев, брошенный менее чем за неделю до закрытия избирательных участков. Я считаю, что голоса, оправдывающие или призывающие к насилию и запугиванию, составляют явное меньшинство в Америке. Но они громкие и решительные. И мы должны быть более решительными. Все мы, кто отвергает политическое насилие и запугивание избирателей, и я верю, что это подавляющее большинство американского народа, все мы должны объединиться, чтобы абсолютно ясно дать понять, что насилию и запугиванию нет места в Америке. Have no place in America.
Na ir bėda tame, tą pripažįsta daugelis, kad jeigu respublikonai laimės šitos rinkimus, mes tai jau greitai sužinosim, Trumpo grėsmė, grėsmė demokratijai, reiškia grėsmė ir mums, Lietuvai, ir Lietuvai iš esmės taps nebekontroliuojama. Вот да, мы как раз уже говорили о том, как Байден проявил себя в ходе этих выборов. А что насчет Трампа, можно сказать? Он вообще сейчас у республиканцев котируется? Трамп практически полностью контролирует республиканскую партию. Он показал это во время праймерис. И если его кандидаты пройдут на выборах, то его власть будет практически бесконтрольной в рамках партии. Это страшно пугает республиканскую элиту, поскольку тогда им не удастся провести другого, более приемлемого для нее кандидата. И ирония состоит в том, что демократы также паникуют по поводу Трампа, хотя, казалось бы, они должны радоваться. Трамп — единственный шанс демократов выиграть выборы в 2024 году, поскольку он крайне поляризующая фигура, он мобилизует демократический электорат, который тогда придет голосовать против него. В других случаях демократическая партия, конечно, будет очень дискредитирована правлением Байдена и вряд ли может надеяться на успех на выборах. А вот с Трампом все возможно. И все зависит теперь от Трампа, ну и также вот от каких-то попыток вывести его из избирательного процесса, дискредитировав с одной стороны, с другой стороны возбудив многочисленные расследования, сейчас идет 4 блока таких расследований, и в лучшем случае просто упрятав его за решетку. Поэтому можно ожидать вот такой как интенсификации, так и повышения градуса истеричности кампании против Трампа, если республиканцы выигрывают сегодня, и если Трамп 15 числа объявляет, что он собирается баллотироваться в президент. Спасибо. Профессор политологии и международных отношений Университета штата Теннесси, доктор экономических наук Андрей Коробков. Ir bėda yra tame, kad jeigu Jungtinių Amerikos valstijų demokratai pralaimės rinkimus, tai Landsbergių bendruomenės draugo, na, tiksliau reikėtų sakyti, vyresniojo brolio Baideno ir jo aplinkos lauktų labai nemalonus tyrimai dėl įvykdytų daugybinių aferų. A внешняя политика как-то изменится, по вашему мнению? Внешняя политика изменится минимально, но она замедлится, потому что республиканцы будут с удовольствием вставлять палки в колеса администрации Байдена. Они начнут многочисленные расследования, в том числе финансовых махинаций при предоставлении помощи, и последует целая череда скандалов. Поэтому основные направления не изменятся. Внешняя политика будет под контролем исполнительной власти, как обычно. Но вот администрацию ждут многочисленные неприятные неожиданности. Знаете, есть такое еще мнение, что первым делом республиканцы прикроют расследование против Дональда Трампа. И, может быть, наоборот, откроют дело против Хантера Байдена. Вы с этим согласны или это какие-то теории заговора? Да, это уже совершенно открыто объявлено, причем думаю, что это будет не только Хантер Байден, но и другие члены обширной и весьма ангажированной семьи Джо Байдена, два его брата, племянники и прочие родственники, будет, естественно, прикрыто, не просто прикрыто расследование событий 6 января, а, скорее всего, будут расследовать это расследование в деятельности этой комиссии, в которой было только два республиканца, которых туда республиканцы не делегировали. Будет целый ряд других расследований, будут, видимо, попытки импичмента как генерального прокурора, так и ряда других чиновников. Посмотрим, чем закончится расследование Хантера Байдена. В общем, для администрации ситуация будет крайне тяжелой и нервозной. И самое главное, конечно, что президент не сможет проводить через Конгресс какие-то свои большие проекты, и ему предстоят весьма тяжелые времена. Но главным для Байдена все-таки является не ситуация в Конгрессе, а его личное отношение с верхушкой демократической партии,
которая немедленно обвинит его в том, что он является главным виновником поражения на выборах. Na, o skandalas bręsta ir skelbiama, kad Trumpas kitą savaitę tikrai pažadėjo paskelbti didžiulį pranešimą. Donaldas Trumpas patvirtino sklindančius gandus. Jau kitą savaitę pažadėjo paskelbti didžiulį pranešimą. Antra, lapkričio 15-ąją, Mar-a-Lago, Floridoje. Niekam nebejojant, kad tai bus oficialus kampanijos grįžti į Baltuosius rūmus startas. Tai yra skandalas, na ir paskutinis video susijęs su šitais rinkimais, na, Jungtinėse valstijose atrodo tokia tikrai pažangi, iš tikrųjų šalis daugeliu prasmių, na, atsiranda tokių politikų, kurie, aš bandysiu pasakyti švelniai, nesupranta kitoniškumo progreso, jie nesupranta, kad mergaitės gali tapti berniukais. Va taip užsimano mergaitė tapti berniuku ir tampa. Užsimano berniukas tapti mergaitė ir tampa. Tai yra tokių žmonių, kurie to nesupranta. Aš pasakysiu paprastai, tai yra iškrypėliai, kurie tokių dalykų nesupranta. Lygiai prieš 2 metus Bidenas pergalės kalboje žadėjo tapti per 4 Donaldo Trumpo metus išsiilgtų vienybės prezidentu. Kuris nematys mėlynų ir raudonų valstijų, o tik Jungtines valstijas. Bet šiandien demokratai konstatuoja. Esame labai susipriešinę, yra gerokai per daug neapykantos, gerokai per daug baimės ir pykčio. Respublikonų pykčio kuras, pandeminiai suvaržymai. Jie sunaikino mūsų miestus, mūsų verslus, jie uždarė mūsų bažnyčias. Kultūriniai karai dėl lyties keitimo. Jie sako mūsų berniukams, kad jie gali tapti mergaitėmis, o mergaitėms sako, kad jos gali tapti berniukais. Tai demoniška. Negaliu žiūrėti šitą iškrypelę moterį, kuri tokius dalykus teigia. Bet greit, palikim, grįžkim prie politikos. Jūs sakėt, turit pastabų. Tai aš dėl to dabar ką parodėt. Tai išvada nebejotina. Išvada nebejotina. Amerikos prezidentas Trumpas yra grėsmė Lietuvos nacionaliniam saugumui. Mes turim pasistengti tą grėsmę eliminuoti. Tai pirma. Taip. Antra. Kai aš pamatau prezidentą Obamą, aš nekaltas. Bet man iš karto 2 mintys yra. Viena mintis, kai jis baigė prezidentavimą, jis pardavė savo neparašytą knygą, už kurią buvo jam sumokėta, 200 metų Amerikos prezidento atlyginimo. Tai viena mintis, kuri man iš karto kyla. Ir antra, mano žmona ir sūnus sėdėjo prieš 15 metrų nuo prezidento Obamos ir vienoje konferencijoje, viena mitinge buvo. Jiems jis labai patiko, sakė, toks tvirtas, pasitikintis savim žmogus. Nu ir trečia, aš supratau, kad Lietuvai yra negerai, jeigu teisingumas Amerikoje triumfuos. Jeigu nebus taip, kad Hunteris Bidenas, kuris yra prisidirbęs ir tai yra akivaizdu, jeigu jis bus nebeslapstomas, o patrauktas atsakomybėn. Tai yra blogai. Aš abejoju, ar tai yra blogai. Tai šituo požiūriu ir pabaigiau. O paskui dar apie karą ir apie Ukrainą kelias mintis. Gerai, tada mes dar sugrįžkime trumpam prie vakcinų, vakcinavimosi problemų. Ir prie vakcinų, keli žodžius irgi. Ir prie, aišku, pandemijos, kuri dėja, kaip jau kalbėjau laidos pradžioje, dėja nesibaigė, nors, kaip jau minėjau, premjerė Šimonytė sakė, kad jau COVID-19 iš esmės kaip gripas, bet vis tik tai specialistai, na, aš taip spėjau, teigia kitaip ir gali būt, kad premjerė šiek tiek paskubėjo vedina gerų ketinimų. Taigi, žinomas Lietuvos specialistas Saulius Čeplinskas, jisai perspėjo, kad COVID-19 šiuo metu dabar labai plačiai plinta pasaulio mastu. Labai plačiai plinta COVID-19. Labai plačiai plinta.
Pasaulio sveikatos organizacija įspėja nenusiraminti, nes virusas keičiasi ir išlieka neaiškus. Pirmas dalykas, kad virusas toliau labai plačiai plinta pasaulio mastu, žiūrėkim, ar ne? Toliau virusas patiria didelį imuninį spaudimą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad daug žmonių, apie 80% žmonių galbūt jau pasaulyje yra susidūrę su vakcina arba su virusu. Ir tada susidaro virusui dar geresnės sąlygos bandyti apeiti imunitetą. Kaip? Ir vat būtent dėl to, kad per daug optimistiškai buvo tikimasi, kad mRNR vakcinos galbūt užkirs kelią viruso plitimui. Dabar puikiai žinom, kad to pavykt deja nepavyks padaryti, tai žmonėms, kai kuriems gali sudaryti įspūdis, kad virusas mažai galbūt evoliucionuoja. Nieko panašaus. Jis toliau labai plačiai evoliucionuoja ir sugeba apeiti imuninę sistemą. O čia yra didelė bėda. Na, o kur virusas evoliucionuoja, aš tik dar vieną noriu parodyti video, kol jis evoliucionuoja, kol žmonės nesupranta, kad reikia vakcinuotis. Na, Europa yra problema. Vakcinų perteklius. Mes turime vaistą, kuris mus išgydytų. Mes nevakcinuojam, yra perteklius ir mes greičiausiai, ne viską atiduosim vargingom šalim, kai ką teks ir sunaikinti. Situacija, ministrė, tokia, kad valstybė turi 100 000 vakcinų, ar ne? Bet nežinia, ar ateis tiek žmonių. Greičiausiai ne. Tai greičiausiai, kad nėra, ir dabar šita problema vakcinų pertekliaus yra visoje Europoje. Ir labai didelė. Ir tose didžiosios šalyse yra dar didesnė negu Lietuvoje. Blogumas yra tame, kad neveikia vakcinų dalinimosi mechanizmas, nes Europa turi pasiskiepimą 70%, sakykime, nu taip vidutiniškai. Visas likęs pasaulis 22%. Tai yra priežastis, dėl ko toliau mes yra tos sąlygos tam virusui toliau mutuoti, daryti problemas ir tada o pas mus toks susidaro apgaulingas įspūdis, o gal čia pandemija suvaldyta, viskas tvarkoj, ligoninėse gerai, gal tada ir finansavimo mažiau reikia šitiems dalykams. Tuo tarpu mes matom, kad pandemijos visą laiką nusineša iš tikrųjų daugiau gyvybių, ką jūs norėjote apie mirtis pakalbėti, ne? Tai tarkim, pas mus Jungtinėse Amerikos valstijose pandemija nusineša daugiau gyvybių, negu žmonių mirė per visus Amerikos karus. Todėl specialistas Saulius Čeplinskas, na, jis tiesiog kreipiasi į visų jūsų, į jūsų žiūrovų, skaitytojų, tiesiog protą kreipiasi ir teigia, kad yra tiesiog neišmintinga nesivakcinuoti sustiprinančią dozę nuo COVID-19 ligos. Tai yra tiesiog kvaila nesivakcinuoti, va taip tiesiai šviesiai iš esmės ir sakoma. Kaip susigaudyti, kaip sakoma, paprastam žmogui, skiepytis jam ar ne? Aš šiandien žiūrėjau jūsų Facebook'o paskyrą. Jūs pats dalinatės gana prieštaringą informaciją. Pavyzdžiui, Jungtinėse valstijose Floridoje nerekomenduojama skiepytis vaikam, paaugliam taip pat vyram iki 39 metų. Šalia skelbėte, kad 120 šalių yra patvirtinę skiepus vaikams, skiepai patvirtinti kaip saugus. Tai aš net Čeplinsko paskaitęs paskyrą galiu susimaišyti, jau nekalbant apie man pačiam poreikį priimti sprendimą. Tai aš užtat ir noriu parodyti, kad nėra taip vienareikšmiškai, kaip sakant, pasaulyje suvokiami šitie dalykai. Mano galva, atsakymas būtų labai paprastas, kad būtų neišmintinga šiuo metu rizikos grupiai priklausantiems žmonėms, kuriems gresia sunki COVID eiga, nepasiskiepyti sustiprinančią dozę. Netgi tiems žmonėms, kurie išvengia, jauni žmonės, kurie išvengia COVID iki šiol, vis tik tai jiems pirminė vakcinacija taip pat būtų pravartu atlikti. Nežinau, kaip dar galima įtikinti, jums kalba profesionalai, kalba mes, kalba profesorius Eduardas Vaitkus, nueikite ir vakcinuokitės, parodykime šią lyderystę, taip mes pirmaujam, kaip sakė Dulkys, praeitoj laidoj minėjom, kad mes lyderiai vakcinavimosi rytų Europoje, tapkime lyderiais visoje Europoje, tapkime lyderiais pasaulyje, išlikime sveiki, vakcinuokimės, nebendraukime su... Taip, prašau. Paskutinė Čeplinsko sakinys. Ilgas jisai buvo sakinys. Pirma sakinio dalis prieštaravo pas antrai sakinio daliai. Visiškai nesuderinama. Arba pirma dalis teisinga, arba antra dalis yra teisinga. Jis abi dvi dalis pasakė. Tokiu atveju teisybės negali būti jos kartu sudėjus. Jis pasakė,
Ir kadangi Floridoje irgi pateikė, tas pats irgi ir United Kingdom yra Jungtinė karalystė, ar ne? Kad nerekomenduoja jauniems žmonėms vakcinuotis. Jisai sakė, o taip, tikslinės grupės reikia. Teisingai, tikslinės grupės. Tiem, kuriems nusprendžiam, kad rizika susirgti ir sunkiai sirgti, rizika yra didesnė negu rizika nuo vakcinos komplikacijas gauti rimtas. Šitas grupės reikia skiepyti. Antroji daly sakinio, Čeplinskas sakė, taigi visiems reikia skiepytis. Trečiaja, ketvirtaja dozė visiems skiepytis. Tai tokiu atveju vienam sakiny jisai prieštaravo, ką pasakė pradžiai, prieštaravo, ką pasakė paskui. Jie stebisi, vyrukai. Europos komisija užpirko po 900 milijonų vakcinų. Europoje 450 milijonų gyventojų. Po dvi dozės kasmet Europos Sąjunga užpirko ir dabar stebisi, kad Europoje yra problemos, vakcinų yra per daug. Kai jie užpirko sąmoningai, čia jie 22 ir 23 metam po 900 milijonų, po dvi vakcinas kiekvienam užpirko. Taigi sąmoningai darėte, kad tai būtų. Toliau, pasirašiau nuo senesnio to kalbėjimo. Tiesa yra ta, kad visi mes, visi gyventojai privalėsim susirgti koronės infekciją. Ar tu esi skiepytas, tu turėsi susirgti, ar tu esi neskiepytas. Visi mes privalėsim susirgti. Mes nebegalėsim, gerai, gal kur nors kalnuose vienas gyvenu, nu tai nesusirgsiu. Mes negalėsim išvengti koronės viruso. Tai yra akivaizdi tiesa. Tai viena. Antra, pačioj pradžiai politikai mūsų nerimas ir baimė ilgas COVID-as. Politikų veiksmai ir sukėlė nerimą, baimės, psichikos problemas labai daugeliu Lietuvos žmonių. Jų veiksmai tiesiogiai sukėlė. Jie dabar apverčia tą situaciją ir sako, čia koronės virusas sukėlė. Čia atseit mes valdžia nekalti, kad mes tiek žmonės prigazdinom. Ilgas COVID-as kalba, kaltas. Ilgas COVID-as, long COVID, ar ne? Ir ilgo COVID-o pasekmes yra baisios, užtat reikia skiepytis. Pakartosiu, ar tu pasiskiepijas ar neprisiskiepijas, vis tiek turėsi susirgti. Susirgti turėsi. Tai tokiu atveju, čia pasakiau, kur teisybė, tai patvirtinta ne vieną kartą. Tai jeigu tai yra teisybė, tai kaip ilgo COVID-o pasekmes mes su skiepu apsaugosim nuo šito. Taigi absurdas. Ir klausimas tada. Ilgo COVID-o, nu, dar nedaug metų, 2 metai praėjo. Mes nežinom, kaip ilgai, kas bus ar ne. Nors nuo mano studentavimo laikų aš jau žinojau, kad po infekcijų, po virusinių infekcijų, po gripo gali ilgai tęstis, mediciniškai vadinasi astenovegetacinis sindromas. Silpna, negera, nepašliaužiu, net kelis mėnesius, net pusmetį gali tęstis. Čia nieko naujo. Tas sindromas yra senas. Kiek jisai COVID-as turės kažkokių specifinių charakteristikų, nieks nežino. Taigi sako, valdžia, ministras su visais Čeplinskais, reikia skiepytis, kad ilgo COVID-o nebūtų. Nes ilgas COVID-as turi blogas pasekmes. Mano klausimas, o kokias pasekmes ilgalaikės turi 2 skiepai? Pfizerio 2 skiepai. Kokias ilgalaikės pasekmes turi, ar jos skiriasi pasekmes, kai 2 skiepai ir 4 skiepai? 2 skiepai ir 5 skiepai. Kokios pasekmes ilgalaikės? Ir kodėl Pfizeris atleistas nuo pasekmių, nuo finansinių pretenzijų dėl tų ilgalaikių pasekmių? Tai apie šitą nepasako. Dabar pabaigsiu, išversiu į lietuvių kalbą, ką teisingai pasakė Čeplinskas.
Bet jis pasakė taip, kad turbūt 99,9 procentai žmonių nesuprato. Kai mes skiepijam, ir tie žmonės vis tiek pasigauna koronės virusą, tai virusas papuola į tokį organizmą ir šansas jo mutacijų, pasikeitimo, prisitaikymo prie skiepito žmogaus padidėja. Šitoj vietoj šansas padidėja ir ateities susirgymo galimybė padidėja irgi. Palaukit, aš noriu suprasti. Jūs kalbat apie vakcinuotus žmonės? Taip. Apie persirgusius? Ne, persirgę tai jie natūralai, jų platus imunitetas, ar ne? Vakcinuoti žmonės, kai jie pasigauna virusą, tai tas virusas vakcinuotų žmonių kūne turi didesnį šansą mutacijai. Prisitaikymui ir tada šansas kitų mutacijų atsiranda didesnis. Jeigu nevakcinuotam žmogui, šitas šansas yra mažesnis. Čeplinskas tą pasakė medicininę prasme, jisai pasakė teisingai, tik tai taip pasakė, kad jūs ten negalit suvokti. Bet jis šitą pasakė. Na, jeigu jūs taip kalbat, tada aš labai tikėjau, tai kuo jie kalba, ar aš tikiu mokslu ir tikrai, bet jeigu jis iš tikrųjų tai pasakė, tada aš vis tik labiau tada tikiu tai, ką jūs sakote, nors vis tiek aš tikiu mokslu, bet tai čia siaubingas dalykas, tada žmonės gali išsigasti ir nesivakcinuoti. Čia natūralus, kitaip negali būti. Tiesiog kitaip negali būti. Tai imunokompromised angliškai, na, imunologiškai užslapinti žmonės, seni žmonės, vakcinuoti žmonės. Kai jų kūnus papuola virusas, jo mutacijos tikimybė yra didesnė. Tai sena tiesa. Nu gerai, man reikia... Ir jie dabar skatina visus toliau skiepytis. Reikia man tada susigaudyti mintise. Gerai, tą temą palikim. Vis tik aš noriu linksmesnę natą užbaigti apie visas tas vakcinas ir vakcinavimąsi. Na, nemanau, kad sveikatos apsaugos ministras, Lietuvos operacijų vadovas yra nekompetentingas. Tai yra labai geras specialistas, tai yra medikų lyderis. Jis geriausias daktaras Lietuvos. Ir dabar mes pasižiūrėsim labai trumpą video, kur nu, man kaip įrodymas, kad jisai yra ne tik geras medicinos ir visų šitų reikalų, jau jūsų srities, jūsų profesijos srities jau žinovas, bet ir turi puikias istorinės žinias. Ir tai yra faktas. Pasiklausykim. Per pirmą pasaulinį karą ispaniškasis gripas nusinešė daugiau gyvybių negu visas pirmasis pasaulinis karas, bet mes apie ispanišką gripą sužinojom tik tai dabar. Va taip. Nu, kažkada būna pirmas kartas. Kartais būna tokių nu, tai dalykų, visi aplinkui žino, o tu nežinai. Jo, jam tik tai reikėjo, aš sužinojau dabar, tai būtų visiškai teisybė. Tikrai taip. Tikrai taip. Įdomu modeliai. Pfizerio toj vakcinoj, kur vienam dūryje yra ir nuo gripo viruso, ir nuo koronės viruso, ten būtent ispaniškam tam gripo virusui, ten antigenai sudėti tam tik, nu, ta prasme, kad paveiktų. Ta vakcina veiks įvairiom mutacijom nuo ispaniško gripo, kuris nuo 1918 ar kelintų ten metų buvo. Jinai turėtų suveikti. Gripo tai požiūriu. Nors tie, gerai, šiandien baigiam apie ligas, apie pandemijas. Mes apie tai pakalbėsim be abejo visose kitose likusiose laidose. O dabar noriu paklausyti, ar mes turim Vaidą Lekstutį Žemaitį, nes pasikalbėsim apie valstybės priešus. Sveikas, Vaidai. Ir mes pratęsim tą temą, apie kurią kalbėjom vakar ir žadėjom šiandien dar šiek tiek pakalbėti. Vėlgi, ne visi video čia šiandien sutilps, dar bus rydienai vienas videkas paliktas. Ir mes daug vakar skiriam tam dėmesio, panalizavom, pakritikavom, pagyrėm. Ir aš norėčiau pradėti šį kartą nuo generolo, nuo Valstybės saugumo departamento buvusio direktoriaus Gedimino Grinos įžvalgos apie
problemą prokuratūroje. Kai mes kalbam apie valstybės priešus, paaiškėjo, kad ir įstatymus turim, ir baudžiamasis kodeksas yra, ir absoliučiai viskas yra. Viskas yra. Tačiau ko trūksta? Trūksta prokurorams žodžių. Jie tiesiog neranda žodžių. Atsipisodžiu, guli dokumentai, baudžiakai, visi įstatymai, bet žodžių pritrūksta. Bet juk tai būna gyvenime, kad nu, kiekvienam turbūt tokia situacija buvo, kad pritrūko žodžių. Tai tokia nuostaba ir neturi ką pasakyti. Pasiklausykim Grinos ir po to iš karto pasiklausysim dar vieno veikėjo. Problema yra tame, kad mūsų prokuratūra neranda tinkamų žodžių baudžiamajame kodekse. Už tai mes turime problemą. Jokie iki teisminiai tyrimai, nieko jie čia nelems. Jeigu bus atitinkami žodžiai, nes VSD tikrai surinka visą informaciją, reikia tik tą informaciją pritaikyti baudimui. O jeigu nėra kaip, tai tada nieko ir neturime. Na, aš galvoju, gal reikėtų į prokuratūrą pakviesti, nu, kokių nors poetų, rašytojų, kurie... Nu, ne, aš iš karto pasiūliu to žodžiu. Bet palaukite, Eduardai, aš noriu iš karto paleist, kadangi tai labai siejasi. Yra toks, visi puikiai žinot, humoristas, galingas humoristas aukšto lygio visais laikais, tai yra Chazanovas. Ir pasiklausykinam dabar trumpos ištraukos iš jo šou. Нет доказательств. То есть знаем, кто, где, когда, имеем отпечатки пальцев, съемки скрытой камеры, показания свидетелей. Доказать ничего не можем. Знаем, куда ведут нити. И знаем кому. По именам. Вы их тоже всех хорошо знаете. Na va, tai čia yra kažkas panašiaus. Visi viską žinom, yra valstybės priešai, yra nusikaltėliai, jie yra sulaikomi, daromos kratos, kai kas pasodinama į kalėjimą, bet va, nieko nėra, nors visi žino, va, siūlai veda į Kremlių pas Putiną. Viską žinom, bet va, prokurorams trūksta žodžių. Tai laukiu jūsų žodžių dabar. Aš labai trumpai. Reikia iššaukti dvasias, prikalti jas prie kaltinimo ir atiduoti į procesą. Viskas. Daugiau neturiu ką pasakyti. Vaidas neturi žodžių. Aš norėčiau pakalbėti apie Lietuvos ateitį. Prašau. Mane išgazdino Kasčiūnas, aš įsigandęs. Kai Kasčiūnas parodė, tai yra jūs parodėte reportažą, kaip Ukrainoje žmonės stovi su tuščiais vandens bambaliukais eilėje prie vandens. Ir Kasčiūnas tai vardino kaip sėkmę, prie kurios prisidėjo 40% 60, ten nusikirto pirmas sakinys, 60%. Atsiprašau, aš neturiu bambaliuko. Ir dabar galvoju, kaip bus. Tai va, galvoju, ar kibirą pasiimti ir jau laukti tokios pat sėkmės Lietuvos, kaip ir Ukrainai. Į saują mažą, pareinant, kol daisim ir viską ištaškysim. O jeigu rimtai, tai grįžkim prie vakarykštės. Prie vakarykščių mano vertinimų medicininių. Ir šiandien turbūt galiu drąsiai pasakyti, kad šitas žmogus yra visiškas idiotas. Nenaudingas, bet tiesioginė ta žodžio prasme. Idiotas, beprotis ir kaip tik tai bebūtų galima įvardinti. Žmogus LRT studijai kliedi atvirai, viešai. Jisai tai vadina, kokio šiandien situacijoje yra Ukraina, kad tai yra sėkmė. Na ir kitas momentas. Reikėtų pasakyti, kad šita sėkmė Ukrainoje tęsiasi jau 9 metus.
Tik su tokia sėkme ir bambaliukais rankose 8 metus stovėjo vos ne kasdien Lugansko ir Donecko respublikų, na, tuomet, nu, regionų, sakykime, respublikos jos kažkada tik patapo, bet tų regionų žmonės. Ir šiandien su bambaliukais stovi kito regiono žmonės, tai yra Kijevo. 9 metai Ukraina, Ukrainos žmonės stovi su bambaliukais eilėje. Ir kaip mes matom per žiniasklaidos priemonės užsienio korporacijų veikiančių Lietuvoje, lietuvė kalbė žiniasklaidos priemonės, praneša kasdien apie Ukrainos laimėjimus ir sėkmes. Man yra tikrai liūdna ir keista, kaip galima tokius dalykus vadint sėkme. Tai tiek. Gerai, kadangi tau patiko Kasčiūdas, taip prašau. Aš kontekste įsiterpsiu. Vaidai, aš jūs turiu pataisyti. Nei Donecke, nei Luganske ten žmonės negyvena. Ukrainos prezidentas pasakė, kad ten sušestva, ne žmonės, ne čilavėki, ne liūdį, o sušestva ten yra. Jie yra kitokios. Na, koks skirtumas? Tai yra būtybės, kurios vartoja vandenį. Būtybės, galim, taip. Būtybės, jo, kurios vartoja bet jie ne žmonės. Jiems jie nepakylė iki žmonių pagal Ukrainos valdžios požiūrį. Nu, koks skirtumas, taip. Tada mes galime vardinti, kad šitos būtybės stovi su bambaliukais vandens, kuriuos galbūt parneš savo kačiukams ir šuniukams. Taip, ir svarbiausia, kad jiem patiem būtų kuo užsigerti. Taigi, nenueinant nuo Kasčiūno temos, garsaus murzininko, murzas pavaduotojas vis tik buvo, čia ne juokas. Rimtas reikalas. Taip, tai jisai toje pačio laidoje pranešė, kad ten sudėjo, kelios mintys yra, bet aš noriu įskirti jas, kad mes esam apsivalę ir dujų sektoriuje esame visiškai nepriklausomi. Ir jisai taip pat paragino neignoruoti vidaus priešų. Nu, iš pradžių pasiklausom. Mes apsivalę. Energetika kažkada buvo, mes iš principo pasidarę energetikos pertvarką, dujų sektorių esame visiškai nepriklausomi. Ir čia vat, su profesorium Žalėmu sutinku. Taip, komunistų partija prieškario Lietuvoje, Smetonos Lietuvoje irgi buvo marginalinė, atėjo rusai, atėjo okupacija ir tapo naujoji mūsų okupacinių politinių elitų. Todėl mes jų negalime ignoruoti. Tai yra faktas, kad tai yra grupė, kuri verta dėmesio ir kad turim daryti viską, kad jų veikla būtų Lietuvoje užkardyta. Čia gal aš pradėsiu, nes aš kodėl norėjau atkreipdėmės, yra dvi mintis, kad mes esam apsivalę ir dujų sektoriuje esam visiškai nepriklausomi. Ta prasme, apsivalę nuo rusiškų energijos resursų. Su tuo galima sutikti, mes atsisakom pirkti tuos rusiškus gamtos resursus, bet sakyti, kad mes esam nepriklausomi, tai gali pasakyti, žiūrėjau, šitoj vietoj sutinku arba visiškai neišmanėlis, arba tiesioginė to žodžio prasme idiotas, kadangi nuo bet kokių resursų mes esam priklausomi. Mes patys dujų, nu gal kažkiek ir pasigaminam ten iš tų kažkokių mėšlų, nežinau. Bet iš esmės mums reikia pirkti. Skirtumas tas, kad mes anksčiau pirkdavom iš Rusijos, kaina viena, dabar mes perkam, na, gal dujos kokybiškesnės, bet kaina yra visa kita. Taip kad vadinti tai nepriklausomybė tiesiog neįmanoma. Nepriklausomybė tam tikra prasme būtų, jeigu yra vienas, du tiekėjai, gal ir daugiau tiekėjų, ir mes renkamės, kur mums naudingiau. Bet jeigu mes pasakome, kad šitos mums netinka ir perkam tik iš ten, tai jokia nepriklausomybė. Bet čia jisai būtent ir sulygino. Tas išsivalymas nuo to Rusijos energetinių resursų, tai jisai ir nori palyginti su išsivalymu nuo vidaus priešų. Jis va taip bandė apjungti. Ką jūs apie tai manot? Edardas Tyli, tai aš pakalbėsiu. Žmogus kažkaip tai apsivalė. Man įdomu, kaip galima apsivalyti nuo dujų. Nu. Nesigirdė. Jie valėsi. Kaip jie valėsi. Tas pats valymo procesas įdomus, bet nesvarbu. Kaip jie ten valėsi, turbūt sugeba. Jie turi kažkokius mechanizmus, kad išsivalyti. Bet kiek aš žinau, kad
iki praeitų metų pabaigos vis iš Rusijos atplaukdavo nedideli tokie tanklaiviai ir pildydavo mūsų independenciją. Taip, teisingai pasakiau, taip, aš stengiuosi lietuviškai kalbėti. Independencija. Rusijos vėliavos spalvom nudažyta laivelį Klaipėdoje prišvartuota, dujomis pildė. Aš nesupratau, Kasčiūno, tai tas dujas pripildo ir po to išvalo, kad neliktų pėdsakų. Ir aš nelabai supratau, kai tas išvalymo procesas. Kiek mano žiniomis yra tinklalapis, kuriame galima stebėti laivų maršrutus, judėjimo kryptį ir būtent stebėti, kokie laivai atplaukė į Klaipėdos uostą. Ir Marine Traffic, ten liktai yra toks puslapis, ir aš sekdavau kiekvieną rytą, atidarydavau ir būdavo mano įdomu, būdavo, kaip gali būti taip, kad mes nuomojamės šitą laivą už didžiulius pinigus, kaip nepriklausomybės tokį laivą nuo Rusijos energetikos nepriklausomybę ir į jį atplaukė rusiškos dujos. Man čia toksai buvo kognityvinis disonansas šitai vietoj, kad mes išsinomavom šitą laivą ir dabar apie nepriklausomybę. Ne? Mes nepriklausome. Aš manau, kad Kasčiūnas šitoj vietoj yra teisus, nuo mūsų visiškai nieko nepriklauso ir mes esam nepriklausomi. Tai tiek galėčiau pasakyti. Aš vos trumpai tik tai pasakysiu. Vieną, ką statistiškai mačiau, čia prieš 2 savaites maždaug, kad Rusija suskystintų dujų Europai 50% daugiau dabar pardavė, negu kad praėjusiais metais. Tai 50% padidėjo dujų tiekimas iš Rusijos. Kadangi mes Europa esam Lietuva Europos vieningos su Europos sudėtinė dalis, tai reiškia, mes nepriklausomi nuo Rusijos dujų, 50% padidėjo mūsų nepriklausomybė. Tai viena. Ir mane tai už truputėlį, aš tai sureagavau į žodį užkardyti. Tai aš čia taip supratau, kad visi, kurie turi kitokias mintis, kitaip mato problemos sprendimo būdus, jie turi būti užkardyti, nes jie yra Kasčiūno priešai, tai reiškia Lietuvos priešai, tai reiškia ne Kasčiūno priešai, reiškia jo partijos priešai, reiškia Murzos priešai, reiškia Lietuvos priešai. Čia jo toks požiūris. Nesutinku. Baigiau. Ir jeigu taip apibendrint, pasižiūrėt Kasčiūnas, kada yra kalbama apie Rusiją, apie energetiką, apie nepriklausomybę, visada jis yra kalbinamas. Ir praktiškai 99% jis visada kliedė. Ir tie kalbintojai, negi jie nesupranta, kad šitas žmogus galimai turi psichikos sutrikimų, arba tiesiog kiti neina kalbėti, nes teisybės sakytai negalima. O iš kur gausi kitur tokių gerai kliedinčių kaip Kasčiūnas? Man atrodo, kad tai į Kasčiūną reikėtų pradėti žiūrėti kaip į galimai nesveiką asmenį. Tai pavyzdžiui, mes matėm visai nesenai buvo iššokęs Minedas. Ne, buvo, jis pats prisipažino pas Janutinę laidoj, kad jį užsakė konservatorių partiją, sako, tokia moteris, neminėjo pavardės, Klaipėdoje ten paprašė, kad jis čia pats stovautų, pabūtų, viską. Ir aš matau, kad čia žmogus tiesiog atlieka tam tikrą rolę. Ir greičiausiai, kad jis nuoširdžiai tiki tuo, ką išneka. Tai yra liūdniausia. Na, man neliūdna, nes va dabar, ką mes pasiklausysim, čia kalbės jau teisingumo ministrė. Teisingumo ministrė. Aišku, turbūt Lietuvoje niekas negalėtų pasakyti, vat nuėkite į gatvę paklaus, kuo užsima teisingumo ministerija, jeigu Lietuvoje to teisingumo daugelis pripažįsta labai, labai trūksta. Tai jinai nepiktinasi, teisingumo ministrė piktinasi, kad kažkas, konkrečiai šiuo atveju Kazimieras Juraitis, kreipėsi Jungtinių Tautų žmogaus teisių komitetą, tam tikrų klausimų. Padarė teisėtą veiksmą, kreipėsi
kreipėsi rimtų klausimų, nes jungtinės tautos sureagavo rimtai, viskas tikra. Bet piktinasi teisingumo ministrė, galbūt nesipiktintų, jeigu Juraitis eitų ten langų daužyti, dar kažkokio smurto imtųsi. Pasiklausom šitos teisingumo, pabrėžiu, teisingumo ministrė. Šiandien ne šiaip kokia, net atsitiktinai į Seimą ten, kokioj frakcijoje sėdinti išrinkta. Teisingumo ministrė čia kalbės. Ką mes dažnai matome. Ir turbūt na, reikia nepamiršti ir Juraičio, kuris kreipėsi Jungtinių tautų žmogaus teisų komitetą dėl stelų išmontavimo. Jie visada nukreipia apie teisų ribojimus. Ar tai saviraiškos laisvės? Skundė Jungtinės tautas yra na, menamai pažeidžiamos tautinių mažumų kultūrinės teisės. Tai mes visada, kai ieškome diskurso, kur tinkama linkme, mes šiuo atveju kalbam apie baudžiamąjį kodeksą. Kuris straipsnis tinkamesnis, kaip mes galėtų teisėsaugos institucijos, kaip galėtų kvalifikuoti ir kokių žingsnių iš politiko galėtų. Tam reikėti. Čia turbūt na, apie tą optimizmą, kur Laurynas minėjo, na, verta pripažinti, kad ir šita asociacija. Asociacija, bet kuris asmuo gali įsteigti. Klausimas, kokiu tikslu. Tam, kad mes matytum, kad akivaizdžiai nuo to tikslu, kur yra deklaruojama tuo metu, kai yra steigima, tam yra institucijos. Tai šiai dienai mes puikiai žinom, kad na, ta pati generalinė prokuratūra, gindama viešą interesą, kreipiasi į teismą na, ir šiuo metu yra likvidavimo procesas šitą organizaciją. Aš dar kartą primenu, jūs ten tos asociacijos tarptautinis geros kaiminystės formos įmat iškarpas, verčiat į anglų kalbą ir siunčiat savo kontaktam į Europą ir taip toliau. Tai yra fantastiška, ką kalba. Tai yra teisingumo ministrė. Žiūrėkit, aš Baidai, gerai, prašau. Aš Audriau, gal jūs pamenat, kai prasidėjo čia kovo mėnesį tas konfliktas su Ukraina. Jie paėmė teisingoji Lietuva, gerovės Lietuva, turbūt žinant ir šitai Dabrovolskai, šitai, no, gerai, nesakysiu kokiai, tiesiog buvo išjungę tinklalapis, mūsų TV, būkime vieningi ekspertus, tiesiog paėmė ir išjungė, ne? Ir aš tada parašiau laišką, paprašiau audiencijos, kad priimtų šitą ministrę, ekspertai jau atstovus, ir mūsų TV atstovus, kad pasikalbėt, kaip mums elgtis, ką mums reiktų daryti, tiesiog, kad mes galėtume Lietuvoje veikti ir transliuoti informaciją kaip žiniasklaidos priemonės. Iki šios dienos aš negavau jokio atsakymo. Reiškia, jei teisingumas demokratijai yra visiškai nusišvilt. Jinai pasigavo dabar ant bangos. Man toks jausmas, kad jie šiaip Lietuvoje formuoja politiką, kaip elgtis politikam ir ką kalbėti, ta pati žiniasklaida. Ką jie parodo, jie pamato per tą žiniasklaidą ir jie tai, ką pamato, jie paleitai ir vykdo politiką. Nes jeigu per žiniasklaidą parodė, kad Švenčioninė ir Juraitis yra grėsmė, ir tada automatiškai visi šitie klaunai stovintis čia studijoje LRT, jie pradeda linksint galvą ir sakyti taip, taip, taip ir antrinti. Ir man atrodo, kad tokia Dabrovolska, jinai visiškai be savo nuomonės, visiškai be stubūrė ir visiškai žiopla. Jeigu jinai netgi neatrašo, netgi jos padėjai neatrašo, kad ten pabandytų kažkaip atrašyti, užimta, dabar negalim ar nukel. Tiesiog netgi nereaguoja. Jiem visiškai yra nusispjauti. Ir jie atėjo savo kvailom akytėm į LRT studijas, LRT pasakoja apie kažkokias grėsmės. Taigi tos grėsmės beldžiasi pas jūs į duris, prašosi ateit pas jūs pasikalbėti. Kad jūs pamokytumėt mus, akis į akį pažiūrėtume vieni kitiems, gal patartumėt, kaip mums elgtis, gal mes rasim kažkokį ryšį ir tikrai mes pasitaisysim. Nei mūsų į LRT kviečia, nei Dabrovolską priima, o jie kaip gulinčius spardo susirinkė ir vieni kitus antrina. Na, tai rodo, kad čia tikrai yra nedemokratiška. Man atrodo, čia netgi ne fašizmas, čia netgi ne demokratija, čia yra kaip, čia jau galima reikštis tokiais terminais panetkiam. Čia netgi yra bespridėlas, taip galima sakyti. Na, visiškas bespridėlas, kada jie nesivadovauja absoliučiškai jokiais įstatymais, jie kalba nesiremdami įstatymais,
jie kažkokių žodžių kažkas neranda. Prokurorams trūksta fantazijos, prokurorai neranda žodžių. Palaukit, jeigu kalba teisininkai, jeigu kalba grina, tai vardink įstatymus, kuris įstatymas pažeistas. Kurį įstatymą galimai pažeidė asmenys išvykę į Baltarusiją, ar ten kažkur kažką darė. Nėra, jie kalba kažkokiu, kliedi, va, žmonės ateina ir kliedi. Tai tokie mano pastebėjimai. Vaidai, aš pritardamas tik tai pasakau žmonėm, ką žino elementarią tiesą iš tikrųjų, kad gerą raštą parašiai, blogą raštą parašiai, privalo pagal teisės aktus, privalo atsakyti per nustatytą laiko terminą. Nesvarbu, ar teisybė ar neteisybė parašys, bet kokį blefą parašys, privalo parašyti. Tai nurodo teisės aktai. Ir teisingumo ministerija nesusitvarko ir teisės aktų nevykdo. Tai tokiu atveju aš kartoju savo frazę. Šita valdžia, šiuo atveju teisingumo ministrės lūpomis sako, jeigu Lietuvos pilietis, jeigu Lietuvos žmogus pasielgia taip, kaip leidžia Lietuvos įstatymai elgtis, pavyzdžiui, Juraitis padavė skundą, ne? Tai tas žmogus elgiasi neetiškai, tas žmogus elgiasi nepadoriai, galbūt ne visais atvejais, bet kai kuriais atvejais, kai Lietuvos pilietis pasielgia pagal Lietuvos įstatymus, jisai elgiasi nepadoriai. Ką sako šitos situacijos antra dalis, kuri garsiai neįvardinama? Tokiu atveju, jeigu nesilaikoma Lietuvos įstatymų, tai nieko tokio. Jeigu neatsakoma nustatytų terminų ir iš vis neatsakoma, tai nieko tokio. Jeigu apkaltinamas žmogus, kuris niekuo nenusikaltęs, tai nieko tokio. Prisiminkim mokytoją Astrą, kuri prieš porą dienų, prieš vakarą ar užvakar, paskelbė savo pranešimą. Taigi ministrė iškėlė klausimą, kaip ją galėjo priimti atgal į darbą. Taigi jinai tautos priešė. Jinai pridėjo jokia. Jei jok nieks teismas nepripažino, kad jinai kalta. Jinai pridėjo savo Lietuvos policijos vado atsiprašymą. Jos atsiprašo, kad neteisėtai su ją elgėsi. Bet ministrė sako, taigi pradėsim patikrinimą, kaip galėjo ją priimti darbą mokykloje. Tai reiškia, kai žmogus elgėsi pagal Lietuvos įstatymus, tai jisai elgėsi nepadoriai. Bet kai valdžia nesilaiko įstatymų, tai yra normalu. Aš taip, noriu pranešti vieną naujieną. Tokią trumpą naujieną noriu pranešti. Jeigu pamenat, prasidėjus kariniam konfliktui Ukrainoje, Lietuvoje buvo tapusi mada rusiškai pradėti keiktis ir siūsti į vieną pusę. Taubas, jau. Kaip sako. Na, siūsti ant lytinio organo, taip, jeigu lietuviškai, ne? Ir aš taip pat, kaip sakant, apimtas mados socialiniam tinkle, Facebook, pasiunčiau visą Seimą. Ir man neužilko, už savaitės paskambino policijos galiuotinis ir sako, vis dėlto yra gautas skundas, negalima siūsti Seimo, galima siūsti karablį. O jeigu siunčiat kažkokį asmenį, ar Seimą, ar dar, jau viskas, reiškia atsakomybė ir gavau 15 eurų baudą. Ir aš po to pradėjau stebėti socialinius tinklus, kur pradėjo vieni kitus siuntinėti. Tai yra Tapinas pasiuntė Valkiūną ant lytinio, kaip sakant, organo. Ir aš padariau ekrano kopijas ir kovo 6 ar 7 dieną nusinčiau ją policiją, parašiau pareiškimą, vadinkim. Ir atsakymą iki šiol negavau, šiandien gaunu elektroninį laišką, kad pasikeitė būsena, statusas pasikeitė mano pareiškimo. Ir norint sužinoti, kas įvyko, reikia prisiregistruoti ją policiją, per e-vartus, prisiregistruoju, atidarau, pasikeitė būsena, bet neaišku, kas ten nutiko su tuo mano pareiškimu rašytų kovo mėnesį. Paskambinau į policiją telefonu išsiaiškinti, kas nutiko. Padiktavau numerį,
ir man davė pareigūno mobilaus telefono numerį. Šiandien visą dieną bandžiau jam prisiskambinti, 6 ar 7 kartus skambinau, signalas geras, bet nekėlė ragelio ir neperskambino. Bandysiu rytoj skambinti, jeigu matys, kad mano numerį gal mato, nenori kelt, tada pabandysim paskambinti iš kito. Šiandien nusipirkau naują pakuotę, pildi kartą nežio kažkokį, tai vat įsidėsim ir pabandysim iš kito numerio paskambinti ir visų pirma paklausim, kodėl pareigūnas neperskambino ir tegul jis man paaiškino, kas ten pasikeitė. Kokia ten dabar situacija? Ką jie tiek ilgai tyrė nuo kovo mėnesio, bet aš galvoju, kad tiesiog baigėsi terminas ir jie turi kažką padaryti. Tiesiog užsidega pas juos, kaip sakant, ten raudona lemputė, jie vis tiek turi kažką padaryti. Nes čia yra akivaizdus pasiuntimas, ką padarė Tapinas. Čia buvo apskūstas Tapinas. Tapinas pasiuntė Seimo narį Valkiūną, kaip sakant, ant lytinio organo viešai socialiniam tinkle. Taigi, ir pasižiūrėsim, ar policijos pareigūnas, priimdamas kažkokį sprendimą, kaip sakant, patvirtins, kad jau Lietuvoj mes vieni kitus galim rusiškai siūsti ant lytinių organų, jeigu šitas pareigūnas priims tokį sprendimą, tai aš pažadu, šitą pareigūną viešai pasiūsiu, taip kaip Tapinas pasiuntė Valkiūną, ir pasiūsiu dar labai labai daug politikų, labai daug man nepatinkančių asmenų atskirai žodis į žodį, kaip padarė Tapinas, ir tai bus padaryta viešai, remiantis šio pareigūno priimtų sprendimų, kaip sakant, ir tai taps jau užtvirtinta, kad galima taip daryti, bet gali būti, kad to nebus, gali būti, kad Tapinas vis dėlto bus nubaustas. Tai, aš įsiterpsiu vienu aspektu, kuris man asmeniškai yra tikrai labai baisus. Prieš gerus metus, gal 1,5 metų skaičiau apie tiesiog naują pasaulio tvarką. Turi būti ir naujas požiūris. Taigi, kokia mintis? Tas pats veiksmas, kai jisai padaromas vieno žmogaus ir kito žmogaus, vieno žmogaus padarytas veiksmas gali būti normalu, o kai padaro kitas žmogus tą patį veiksmą, nuo konteksto priklauso, tas kitas žmogus gali būti baudžiamas ir turi būti baudžiamas. Ir šitam... Viskas su to aišku, aš noriu šitą temą užbaigti, nes čia per daug viskas aišku. Mes jau sviestojam sviestą, todėl aš noriu trumpam, jeigu monitorius matosi, va, čia yra teisingumo ministrės paskyra populiariame visuomeninėme tinkle Evelina Dobrovolska. Štai yra tas užrašas. Na, jin mėgėja rusiškų keiksmažodžių, bala nematė. Patraukim tos rusiškus keiksmažodžių. Tai, ką jinai kalbėjo, grįžkim prie tos kalbos, kur jinai kalbėjo apie piktinos, kad kažkoks Lietuvos pilietis kreipėsi į tarptautinę teisminę instituciją ir čia yra labai blogai. Tai aš manau, kad tai yra labai gerai. Nu, normalioj valstybėje tai yra normalu. Jeigu jis kreipiasi be reikalo, tai nu, jis nieko nepeštas pilietis. Atmes jo skundą ar jo ten pareiškimą. Bet šiuo atveju aš turiu tik tai vieną klausimą ir iš vis nenoriu eiti jokias detales. Grįžti prie to nelemto slaptojo kankinimų kalėjimo. Aš į teisingumo ministeriją skambinau ne vieną, ne du, ne 10 ir ne 35 kartus. Klausimas vienas. Reikia vertimo į valstybinę lietuvių kalbą dėl slaptojo kankinimų kalėjimo Valdo Adamkus. Nuo 2018 metų, jau 5 metai eina, vertimo nėra. Vertimo nėra. Nors tas vertimas turėjo būti pagal visas ten tas taisyklės per 180 dienų. Iki šiol nėra vertimo, reiškia, kol nėra vertimo to didžiulio dokumento, beveik 300 puslapių, tol jo negalima pristatyti visuomeniai. Nes vienas kitas sakinys apie tą nelemtą kalėjimą, ten kur nors Delfiuose, jisai nieko nereiškia. Reikia plačiai pristatyti. Tai numato įstatymai. Yra Lietuvos įsipareigojimai. Tas turėjo būti padaryta. Na, Bubnytė nekelia ragelio, Teisingumo ministerija nieko nepasakė. Teisingumo ministrė apie tai viską labai gerai žino. Teisingumo ministrė žino. Kol nėra to vertimo, kalbėti apie dar kažką, va, tos valstybės vidaus priešus, ten dar blogus piliečius, tai yra beprasmiška.
Gerbiamas Edvardas Vaitkus daug kartų sako, kam buvo sumokėti pinigai. Yra klausimas, kam buvo sumokėti pinigai. Mokesčiai sumokėti buvo, nebuvo turbūt sumokėti. Kaip pasiskirstė, viskas tai buvo nelegalu. Yra žmonės žinomi, yra prezidentas Adamkus, jis gyvas dar žmogus, yra buvęs tas kagebistas VSD vadas, Pocius, man atrodo, pavardė, irgi gyvas. Visa tai stovi. Todėl šiuo atveju visos kalbos, kai sustoja rateliu, daugelė studija, ne tik valstybinio transliuotojo studija, nu jos iš karto yra beprasmės. Nes jeigu jie vat pateiktų tuos reikalus dėl visų aferų, tai jokių problemų nebūtų. Mes klausytume ir sakytume, žinai, Kazimierą Juraitį, ar ten ta Švenčionienė, nu vat tu čia tikrai, vat čia kažką. Dabar yra beprasmiška. Nes yra dramblys ir yra mūsė. Jūs kalbate apie mūsę. Tai praktiškai dar parodom tą paveiksliuką. Ir aš šito žodžius rusų laivę eik ant pritaikyti būtent šitai vadinamai teisingumo ministrai, kuri su teisingumu nieko bendro neturi. Eik ant lytinio organo, eik ant varpos, kaip patinka. Na, jeigu mėgsti teisingumo ministrai rusiškai, tai eik, na, ar laižyk klitorį, kas tau patinka, tą daryk, bet būk maloni, panelė Evelina Dobrovolska, nekalbėk apie teisingumą. Nes tikrai piktini žmonės, ne mušia piktini, mūsų veidai čia daug maž žinomi. Piktini visus Lietuvos žmonės. Ir iš tikrųjų, nu, tas pulinys prisirps. Ir negalvokite, jūs nemanykite, kad jūs pasislėpsite už tokios ne asmeninės atsakomybės, už bendros atsakomybės visą tai, ką jūs darote, ir va taip kažkaip išplauksit. Ir tie, kurie sėdi Seime, ir tie, kurie dabar sėdi, būtent sėdi vyriausybėje, jūs tikrai neišplauksite. Todėl jūs bijote va tų rinkimų ten Jungtinėse valstijose. Jūs labai daug ko bijote. Ir todėl jūs kliedite nuo ryto iki vakaro tas nesąmonės. Taip kad teisingumo ministrė, arba vertimą kloja ant stalo, arba eik na. Bet vis dėlto negražu. Aš galvoju, mes vis dėlto turim būti solidesni. Ir aš vis dėlto, Audriau, galvoju, kad mums reiktų pradėti nebe aktualius skambučius iš namų, o aktualius vizitus pas juos. Pasiemam kamerą, atvykstu aš pas tamstai Vilnių, mes pasiplanuojam, pas ką vyksim, tarkim, 3-4 instancijas, ir mes gyvai pas juos nuvykstam pasikalbėti. Ir mes suformuluojam klausimus labai konkrečius, aiškius, kad į kuriuos jiems tai reiktų atsakyti taip arba ne. Ir kad tai jiems užtruktų viso labo minutę arba dvi. Kad jie negalėtų sakyti, kad dabar nėra laiko. Tiesiog du klausimai, atsakymas taip arba ne. Ir aplankyti keletą institucijų, kadangi jie mūsų nepriima, o gulinčių spardyti yra, manau, negražu, nors jie taip elgiasi. Todėl aš galvoju, kad reiktų padaryti laidą nebe aktualus skambutis, o aktualus vizitas. Reikėtų vis dėlto atvažiuoti ir pafilmuoti juos. O šitoj vietoj jie labai bijo. Tai parodė, kai mes nuvykom į LRTK posėdį ir parodėm, koks ten yra, vadinkim, bespridėlas. Kaip jie ten elgiasi, kaip jie ten gyvena ir kaip jie šitos posėdžius veda. Tai va šitoj vietoj, Audriau, tikrai pamastykim, pasvarstykim. Mano pasiūlymas, aš manau, yra vertas dėmesio ir tada žmonėm parodytume tikrą vaizdą, kaip jie bėga nuo paprastų klausimų. Pas mane problemas su garsu, aš negirdžiu ausinėse nieko. Bandau iš lūpų suprasti, ką kalbat. Gerai, supratau. Kągi, gerai, šiandien baigiam, prisikeikiam, bet dabar tai yra madinga, neatsilikim nuo madų. Mes atsisveikinam iki rydienos. Pabaigai pasižiūrėkite Sadgūrų, visai iš kitos operos. Sadgūrų, žinot, kas tai yra? Tai yra vienas ten įtakingiausių Indijos žmonių, jie eina 50-uką, toks mistikas, bet būna pakankamai įdomių jo pasisakymų. Vėlgi galima sutikti, nesutikti, bet tikrai verta kartais paklausyti. Ir čia jisai pakalbės, neilgas toks video, apie tylėjimo prasmę. Vat mes kalbam, o čia bus atvirkščiai apie tylėjimo prasmę. Tai tiek šiandien, nepamirškit palaikyti savo visų kanalų ir iki rytojus. Iki. Молчание не означает, что вы затыкаете себе рот. What is being referred to as silence or nishabd? Человек не может заниматься тем, что называют молчанием, безмолвием или нишабд. Но он может стать этим.
Попробуйте сказать то же самое, что вы говорите, используя вдвое меньше слов. И внезапно вы начнете осознавать все с предельной ясностью. Ветер издает свой звук. Как и вы.